Sveiki, aš esu Dovydas iš Šiaulių, dalyvauju šitą milijonieriaus mąstymo seminare jau antrą kartą. Pirmą kartą nusipirkau kvantinio šuolio paketą, tai po šito pirkinio mano gyvenimas tikrai pasikeitė. Dar nesudalyvau visuose seminaruose, bet jau tuose, kuriuose apsilankiau, tikrai ir finansiškai, ir emociškai daug labiau esu gyvesnis, galima sakyti dabar, kad jau tikrai gyvenu. Ačiū. Wow.